Lietuva, labas pasaulį, sveiki atvykę į Saulės miestą Šiaulius, bet seif, Lietuvos krepšinio lygos pusfinalis, antrosios serijos rungtynės tarp Šiaulių 7bet ir Vilniaus ryto. Arvodui perdamas taigos metimas ir kamuolys krepšyje. Perėjo sezono naudingiausias krepšininkas, Mitas, kokia vagystė. Be reikalo, Arvodas driblingavo kamuoliu. Ir greita kontrataka baigėsi Margirio Normanto Dievičiumi ir Radzevičiumi. Be Leisnerio. Ir Elmoras. Pirmieji jo taškai šioje. Matome prieš Sabeckį gynasi aukštas Radzevičius. Čia stoga gauna Sabeckis. Atrodo buvo, blokuoja jo metimą. Dar vienas greitas. Svečių išpolis. Tritaškis greitajame puolime. Ir Arnas Butkevičius. Metimas ir vėl. Kone įdėliai gynėsi Vilniečiai. Dar vienas tritaškis greitajame puolime. Uraganinis ryto. Gera Sabeckio tobula gynyba. Čia paskubėjo Kariniauskas. Samonas spėjo išmesti kamuolį. Taškai lygų. Žinsim, ką reiškia tas gestas. Žais pats. Taip, turbūt tas gestas. Mušiai. Smitas. Perimtas kamuolys. Ir Tomas Sabeckis iš viršaus. Turi plus 8. Negaliu patikėti. Aš galiu. Ir Butkevičius vis dėl to. Mato, arba taiko pasyvę gynybą. Ir Danusevičius. Pluso prie žemesnį Kariniauską. Vienas nereikalingas buvo klaidinamas judesys. Varnas! 3 taškai, Martynas Varnas! Tai kaip kovoja Šiauliai. Oi, perdavimas Varno per viršų. Nuo grindų reikėjo iš karto bausmė. Nu, šalia pusėje. Taškai buvo pataikęs pirmoje pusėje. Ir buvo vėl likęs nuo šalia. Pirmoje eilė dabar teko peršokti Urbučiui. O Donatas Sabeckis, 2 žingsnis ir taškas. Galėjo Urbučiui atlikti perdavimą Elmaras. Nuo lentos pataiko atsidėti. Spidis Smitas pats galėjo mesti. Perdavimas Girdžiūnui 3 taškai. Atsidaro. Ir sakau, kam pro nugarą. Klaida ir Varnas. Varnas, 70. Na, čia taip, nesąmonė išėjo. Ir Jamsas. Ir Sabeckis praranda kamuolį, atima iš jo Vilniečiai. Štyn. Nes ten rizikinga, gali atitekti kamuolys varžovai. Taip ir nutiko, Radzevičius nugvelbė kamuolį. Ir 2 taškai. Pražangos nėra. Smitas, 3 sekundės. Spydis susirema. 2 minutės lieka ketvirtajame kelnyje. Sabeckis iki galo 2 taškai. Iš eilės žaidė vienas. Suspurdėjo, pademonstravo charakterį ketvirtajame kelnyje, bet to buvo per maža. Nepasidavė. Vilniaus rytas, už tai galime padėkoti šiam klubui. Bet Šiauliai 7bet. Na, tai yra istorinis sezonas po labai ilgos pertraukos į elitą sugrįžtantį Antano Sireikos komandą.